Ei, jau, kol perki mausus, užsidėk gražius trauzus. Žinai kodėl? Todėl, kad kai pirksi šitą mausą, tau liks pinigų ant gražių trauzų. Gerai, Kibrite, jokai jokais, bet man dažniausiai užduodamas klausimas yra, kokią wireless pelę rekomenduotum, nu, bet kad jinai ir nebūtų per brangi. Ir aš visą laiką sakydavau Hybridai, kad kiebra, dėja, bet wireless mausas yra brangesnis pirkinys ir, nu, turi savo kainą. Iki šiandien. Taigi, mūsų draugai Avitela ir Electromarkt man parašė ir sako, a girdėl, nenorėtum mes tavo atsiūsėm eina mausą, wireless, už prieinam kainą. Aš aišku, žinai, siūski čia, patikrinsiam, pažiūrėsim, kas čia ir atsiuntė Logitech G305 ir aš, okei, išbandom. Ir išbandžiau, ir iš tikrųjų, opa, aš atsiimu savo žodžius, yra bevėlių mausų už prieinamą kainą. Ir taip, Hybride, aš buvau neteisus ir šitas mausas yra game changeris, nes pagrinde, kebra, jeigu nusipirksit šitą pelytę, daug pinigų sustaupys ir tikrai visi galės nešiuoti gražius trauzus. Gerai, viskas, padedam tos trauzus į šoną ir važiuojam pažiūrėti, ką mes turim dėžutėj. Atidarom. Man Avitela atsiuntė mėlyną versiją. Labai gerai. Jie nesusitarėm jokios spalvos, jie tiesiog sakė atsiūs ir viskas. Man patinka ryškios spalvos, todėl juoda, nežinau. Turiu, vat, juodą kitą Logitech Wireless Pro. Mėlyna gražiai. Very nice. Ir iš tikrųjų, jų yra dar kelių spalvų. Yra balta, juoda, mėlyna ir tokia purpulinė alyvinė spalva. Tai dėžutėje, aišku, kas tas, ko nieks neskaito. Instruction, ką mes čia dar turim. Bukletėlis su dar keliais jų produktais. Dedam į šoną. O, šitas mausas turi dėžutėje. Mes turim nakleiką. Nakleikas man patinka. Šitą nakleiką eis ant mano kompo. Pasidedam į šoną. Mini instrukcija, kaip atsidaryti pelytę ir į ją įdėti bateriją, kuri taip pat yra pakuotėje. Taip, šita pelytė naudoja 2 A baterijas. Tuoj mes ją ir įdėsim. Ir čia mes turime USB. Ai, čia wireless adapteriui extenderis. Kad jeigu jūsų kompo dėžė stovi toliau nuo jūsų, pavyzdžiui, monitorio ar kažkur, gal kitam kambario gale, ilgesnius laidus esat prasivedę, tai kad geresnis connectivity būtų, šitą laidą tada tiesiog galite prasivesti per USB arčiau ant stalo ir čia įjungti savo wireless receiverį. O wireless receiveris, kiek žinau, turėtų būti labai geroje vietoje. Pagal instrukcijas šitą patraukus į galą, labai paprastai ir lengvai viskas atsidaro. Čia mes įdedam ir bateriją iš karto ir jo. Štai viduje mes turim wireless receiverį, kas yra labai gerai, mano nuomonė. Nes jeigu jūs, pavyzdžiui, keliaujat ir naudojate šitą pelytę ant laptopo, tai bus labai gerai ir patogu, nes visada galėsit receiverį išsijungęs įsikišti atgal į pelytę ir jo nepamesit. Mes žinom, kiti pelyčių ir kitų technikų gamintojai wireless receiverius tiesiog palieka kaip atskirą priedėlį, kurį mes nežinom, kur padėti, kai atsijungsim, arba gal nuspręsti kokį mėnesį nebenaudoti pelės, ją padėsi į šoną, tą receiverį kažkur numesi ir po to viskas, nebegali tos pelės naudoti. Tai va, pelytė iš dėžės iš karto išėmus. Nice. Patogi, nedidelė, kas man ir patinka. Jie yra mažesnių rankų turėtojams, arba jaunesniai kartai. Man asmeniškai perfect. Žiauriai panašaus dydžio, šiek tiek gal žemesnė už mano dabartinę wireless Logitech Pro, bet prie rankos priglunda labai fainiai. Tuoj mes ją prijungsim prie kompo, ištestuosim ir viską aš jums papasakosiu ten, žinai. Kaip turi būti. Na ką, prisijungiau pelytę, patestavau, pageiminau, nusistačiau savo DPI, savo nustatymus ir ką jūs savo galvojat? Kodėl aš apie šitą pelę dar nieko nebuvau girdėjęs? Žinau, sakysit, jinai nėra naujausias modelis, taip, jinai yra 2018 metų produktas ir jau 2018 jūs galėjote įsigyti tokį mausą už priimtiną kainą? Neturiu ką pasakyti. 3 metus šita pelė buvo kažkur aplinkui ir aš apie ją nieko nežinojau? God damn! Kaltas, Hebra. Kaltas. Aš atsiprašau, kad aš jums apie ją nepasakiau ir per streamus sakydavau, kad gerą wireless mausą įsigysi tik už daugiau pinigų. Ir būčiau žinojęs apie šitą, būčiau ją ir rekomendavęs. Nuo dabar rekomenduosiu tik tai šitą pelę, kuri
When no words needed. Yep. Gerai, pakalbėkim tada apie dizainą. Kaip ir minėjau prieš tai, 4 spalvų, aš turiu mėlyną versiją, kuri tikrai atrodo fainiai. Pelytės viršuje matome tokią žalsvą electric žalią liniją, taip pat Logitech logo yra žalsvas pelytės viršuje. Ir pati pelytė visa yra mėlyna. Toliau mes turime, aišku, standartinius mygtukus, vieną papildomą mygtuką viršuje, tai iš viso mes turime 6 visiškai programuojamus mygtukus. 2 pelytės šone, pagrindiniai dešinys ir kairys klavišas, žinoma, galime paspausti ratuką, ir mygtuką viršuje, kuris default nustatymais yra, žinoma, keisti jūsų pasirinktą DPI, bet kad visiškai galėtumėt kontroliuoti kiekvieno mygtuko pasirinkimą ir, žodžiu, jeigu norit customizint, ir apskritai, aš visuose video rekomenduoju, jeigu nusipirkot kokį produktą, būtinai įsirašykit to produkto tiekiamą programinę įrangą. Tai įsirašę Logitech G-Hub, galėsite prisidėti savo pelytę ir ten galėsite keisti nustatymus, tokius kaip programuoti mygtukus, kuris ką reiškia, kai jį paspaudžiat, galėsite pakeisti, žinoma, savo DPI, žinoma, galėsite pasikeisti action ir makro funkcijas. Makro funkcija tai yra viena geriausių funkcijų, ką gamingo pelės gali pasiūlyti ar gamingo keyboardai, tai yra kur tu užsiprogramuoji kelių mygtukų seką ir vieno mygtuko paspaudimu jūsų kompiuteris atliks visą tą veiksmų seką. Tai įsivaizduojate, jeigu gaminat kokį nors žaidimą, kur ten turi paspausti tą ir ten nuėjot. Ir tai yra pastoviai besikartojantis jūsų procesas. Tai nusistatėt vieną mygtuką ir nebereikia visada jums spaudinėti. Paspaudžiat vieną mygtuką ir jūsų žaidėjas ar žaidimas ar kad ir ką darytumėt atlieka visą tą veiksmų seką. Ir viskas. Pelytės apačioje mes turime 4 sumažintos trinties pagalvėlės, kurios ant paviršiaus slysta tikrai maloniai, ir jeigu aš pasidedu pelytę tiesiai ant stalo, ji veikia identiškai puikiai kaip ir ant pelės kilimėlio. Very nice. Taip pat pelytės apačioje mes turime įjungimo išjungimo mygtuko ir žinoma legendinį Logitech Hero optinį sensorių. Šita pelytė gali pakilti iki 12 000 DPI. Kiek testavau žaidimus ir pelytės movementą, jokio atsilikimo nėra. Tai jeigu jūs galvojat, kad senesnė pelytė du 18 metų ir gali atsilikti kažkas, ne, kibrite. Logitech jau yra pasižymėjęs savo gerais sensoriais ir tos pačius sensorius naudoja per visas savo pelytės. Tiesiog jie turi tam vardą ir statusą, nes jų sensoriai yra tikrai geri ir visi atsiliepia pozityviai. Tarp jų ir aš. Neturiu ką pridurti. Šitą Logitech Wireless Pro aš jau naudoju kokie 4 mėnesiai. Ledas. Fun fact. Aš dar nežinojau, kad bendradarbiausiu su Avitela ir aš nusipirkau šitą pelytę iš jų ir jie man už kokių 2 savaičių parašė e-mailą. Sutapimas? Maybe. Universe connected us. Let's go! O toliau mes pakalbėkime apie bateriją. Aišku, pelytė buvo išleista 2018 metais, galbūt dėl to jie neturi USB jungties ir integruotos baterijos, kas būtų turbūt geriau, bet gal tais metais tiesiog buvo priimtina daryti su įdedama baterija. Bet su viena baterija šita pelytė laikys 250 valandų, kas yra daugiau nei 10 parų nuolatinio naudojimo. Nu, tikrai mes nesėdėsim 10 parų, tai jeigu jūs ir pilnai naudojat 12 valandų dienai pelytę, tai jums jos užteks apie 20 dienų, tai nusipirki batarkių 4-packą ir 2-3-4 mėnesių sėdė ramybėj. O kaip žinoti, ar pelytė išsikrauna? Viršuje turime mažą lemputę, kuri likus 15% baterijos užsidega. Tai yra jūsų ženklas, kad baterija jau senka. Arba, kaip minėjau anksčiau, įsirašę programinę įrangą, ten galite taip pat sekti baterijos likutį. Tai, kibrite, mano final verdiktas, kad ir 2021 metai šita pelytė monstras. Monstras už tokią kainą. Ne, aš tiesiog neturiu ką pridurti. Kainos ir kokybės santykis 10 iš 10. Viskas. Pasakiau, teiskit jeigu norit, bet... This is my final decision. 10 out of 10. Perfect. Perfect. Dar mėlyna. Graži. Dizainas gražus. Viskas. Viskas labai puiku. O full and deep specs mylėtojams aš galiu užmesti screenshotą dabar ant ekrano. Jūs galite, žinoma, susistabdyti ir paskaityti, kokios yra pilnos šios pelytės specifikacijos. Taigi dar kartelis didelis ačiū Vitelai/Electromarktui, kad man atsiuntė šitą pelytę apžvelgti. Jie man leido ją pasilikti ir sako, gali daryti su ją ką nori. Tai turiu idėjų, kad aš padarysiu jos giveaway, kadangi aš turiu kitą Logitech pelę, tai šitą galvoju aš padovanosiu jums. Tai neužmirškit subscribe'int kanalą, kad pamatytumėt, kada aš turinksiu šitą giveaway. Girdi. Ei, stop. Čia, ką išjungti vaizdą, reikia įsijungti, būnėm. Dabar, įjungti jau įjungia, viskas. Žiūriu, beiški, paprastą, įsimūks, nemūk video užbaigti normalią šitą, reikės žemaitišką rėbę pasakyti. Auns negal pasakyti normalią šitą, kad pelėkį galite įsigyti. Avitelas tinklapė, paspaudi linką video aprašym.
A tep į sunkę? Biškiai aš nepatenkins, tas jaunims šias laikas, žinokit, netep dar. Links video aprašymį, įsigykit geriausią pelėkį už prieinamiausią kainą. Ir kontonas dar ten saka, spauskit dabar varpelį, bet ne varpą, laiką, subscribe'ą ir visus tus. Susitiksim jau greta. Iki oka.